ponios ir ponai, tęsiasi gyvi pasirodymai muzikos salėje. Netrukus matysite, nežinau, instrumentininkas, pianistas, žmogus grojantis su daugybė kolektyvų, daugybė ampluo, bet taip pat turintis puikias nuostabias solo programas, Giedrius Nakas. Jo albumas pasirodys visai netrukus, balandžio mėnesį turėtų būti ir balandžio 9 dieną, jeigu aš neklystu, ar ne, bus Tamstos klube to albumo pristatymas, būtinai Giedriaus pristatymę apsilankykite, na, o visą informaciją Giedrius gali jums suteikti ir duoti autografą ir papasakoti 29 stendas. 1.29 stendas. Giedrius Nakas, ponios ir ponai, muzikos salėje. Sveiki, ateikit visi arčiau, ateikit visi iš tos salės, ten dabar nieko nepirkit, ateikit paklausyt. Mes pagrosim porą dainų, pirma vadinasi Klaidos, tai tikiuosi simboliškai nesuklysim, bet jeigu ir suklysim, tai apie tai ir daina. Su manim šiandien groja Paulius Vaicekauskas ir Laurynas Šarkinas ir dar yra specialus gestas. Tai pradėsiu. Nesu tas, kurio tu ieškai. Gal tai klaidos, bet jūs jungia mus abu. To, kas buvo, galbūt niekad nebus. Nors mano širdį puošia tūkstančiai randų. Ilgiuosi laiko, kai buvome kartu. Jei būčiau tau ištaręs laikų žodžius teisingus, gal būtum likus mano. Dabar ir visą to.
kas buvo, galbūt niekad nebebus. Nors mano širdį puošia tūkstančiai randų, vis tiek ilgiuosi laiko, kai buvome kartu. Ačiū labai, tai buvo daina Klaidos. Toliau programoje daina, kurios dar niekas negirdėjo, vadinasi Vakar sakė rytoj. Turbūt dauguma šitų dainų bus dar negirdėtų, nes albumą dar nėra. Aš tikėjausi jį pabaigti knygų mugiai, bet žinot, reikalai nespėjau. Tai dėl to čia išskirtinė galimybė išgirsti to, ko dar niekas negirdėjo. Kiek laiko praėjo nuo to, kai mūsų naktys buvo kartu. Kiek kartų bandžiau tai nuskandinti, bet atuštų man dar vis tiek jaučiu. Tik tavyje aš ramybę randu. Ar jauti man tą patį, bet tavęs aš nebegaliu. Tuomet, kai pirmą kartą tu palėti mane žvilgsniu, kažkas užsidegė, ko sustabdyti iki šiol negaliu. Net kai tu esi toli, jausmai vidui tik stiprė, todėl man tai reikia tavęs šiandien. Tiek kartų ieškojau visur, net ne iš to, to nėra lygių. Skonis vis dar likęs mano lūpose, tavo juokas dar skamba galvoje. Aš tavęs ilgiuos, kaip lietaus dykumoj. Ar mane įsileisi, tu man vakar kažkas užsidegė, ko sustabdyti iki šiol negaliu. Net kai tu esi toli, jūs mai vidui tik stiprė, todėl man taip reikia tavęs šiandien. Netikėjau, kad gali tai būti, bet negaliu gyventi be tavęs. Tavo meilės, tai oro man trūksta, su tavim aš noriu dangų atrast. Pajutau tai jau pirmąjį kartą, tavo meilės mane bus gada, man taip reikia tavęs šiandien. Man taip reikia tavęs šiandien. Man taip reikia tavęs šiandien. Man taip reikia tavęs labai. Toliau pagrosiu dainą, kuri vadinasi Ryškiau už saulę. Kada ateis ta diena,
aš galėsiu jaustis laiminga, kai nebereiks laukti rytojaus, turėsiu tai, ko visad ieškojau. Ačiū labai, čia galvoju, šitoj vietoj reikėjo man paprašyti, kad jūs dar padėtumėte toj vietoj. Galim greitai surepetuoti. Partija visai nesudėtinga. Žodžiai u, u, u. O dabar aš noriu pakviesti dar vieną viešnę surprizą. Tai yra Cherry on Top. Daina vadinasi Burtai.
Tai vadinasi ir albumas. Jaučiu savo širdim, jinai bus ypatinga, godžiai geriu akim, ji taip arti manęs. Lūpos drėgnos gundo mane, leis paragaut man. Šią naktą ves į kaitas oras, leidžiu spar tavo kopas, rūbai krenta dega oda. Ir vėl iš viesą mes ir vėl tamsoj pasilikom tiesi, niekur neskubėm. Aš kiek grubė, bet tu neskaudės. Pasakyk, baby, netylėk. Gal abu tą pačią norim, dar pabūk iki rytojaus. Virš tai slysta, lėtai per tavo kojas. Ir leisk, prašau, koks tavo durų kodas. Čeri. Ačiū, Giedriui. Kągi, priėjome prie pristatymo pabaigos. Pagrosime 80-ųjų dainą, kurią aš sukūriau 10 metų iki gimimo. Ir jinai vadinasi Aš dar laukiu. Tai kadangi aš laukiu albumo, tai tikiuosi kažkaip ir jūs lauksite, jeigu jums patiko kiek nors, tai sekite įvykius Facebook'e, Instagram'e ir mano stende. Ir tikiuosi, kad ateisit į koncertą, kuris bus jau balandžio 9 dieną, klube Tamsta. Pasirodys puikūs muzikantai ir skambės visos naujos dainos. Tai va, žodžiu, labai laukiu ir paskutinė daina vadinasi Aš dar laukiu. Tai ten galima pradžioj ir gale irgi įsijungti su labai nesudėtingu tekstu, vadinasi žodžiai Aš dar laukiu. Aš dar laukiu, aš dar laukiu, aš dar laukiu, aš dar... Pabandykite visi. Aš dar laukiu, aš dar laukiu, aš dar laukiu, aš dar... Tu surai.
žovėtis šiluma šį kartą į neteisingų kelių. Aš dar laukiu tave. Aš dar ieškau tavo akių.
Ačiū labai. Labai noriu padėkoti muzikos salėje, kad mus čia įsileido ir leido mums pagrot. Ir visai knygų mugėje, tikiuosi, nusipirkot gerų knygų. Ir nusipirksit iš manęs dar vinilų, kur iš praeitų metų.